Labą dieną, draugučiai. Sveikinuosi iš Norvegijos. Iš lietingas Norvegijos Oriuku. Oriuks ir jau pavargęs. Buvo išėjęs pasivaikščioti su tėčiu, nes tėtis nedirb šiandien, nes ir labai lytus. Aš išmiegojau iš pirmos pamainos iš pirmos naktinis po atostogų. Nebuvo labai lengva vėl pradėti įsivažiuoti į ritmą. Vis tiek aplink toks visoks mintis. Atrodo, kuo aš čia dirbu Norvegijoje, kam aš čia dirbu, kodėl mes čia gyvenam. Ypač kada išvažiuojam vakar į Lietuvą atostogauti, man atrodo, toks mintis pradeda manim kankinti. Kuo mes čia dirbam, ar mes užsidirbam kažko, kodėl mes čia gyvenam Norvegijoje. Nes, reto, bet aplink toks mintis. Ir kaip gavau vieną komentarą, kad aš tampau savo vyrą. Turbūt ta moterė buvo blog diena, keliams žmonėms prirašė. Ir kita Norvegijos mergaitė, kur dėt blogus parašė. Gavau komentarą savaitgalį, kad aš tampau vyrą. Ir noriu parodyti, kad čia kad mes čia prabango gyvenam Norvegijoje, noriu parodyti, koks čia ir pavyzdingas gyvenimas, pavyzdinga šeima. Deja, čia taip visai nėra ir aš nerodysiu. Aš rodysiu visko, iš tikrųjų. Ir kalbėsiu visko, nepagražinta. Realybė nėra tokia čia graži, kaip mes čia gyvenam, čia nėra jokios prabangos. Ir man nepatinka meluoti, sakyti neteisybę. Darbas sunkus, viskas kils. Atlyginimą dar nepakels, arba jeigu pakels, tai kels kruonis. Gal vis tiek gyvenimas ir lengvesnis negu Lietuva. Nesiginčys, bet nėra čia jokios pasaks čia nėra. Dabar dar sumontuosiu ir pabandysiu kelti vlogėlį, kur iš sekmadienį, kur aš niekaip nepabaigiu iš to muziejaus apie karą. Apie karą ten buvo muziejus. Parodo. Gan įdomu. Gerą žiūrėjim, draugučiai. Geros savaitės. Iki. Dvietė? Na. Kas čia karinis, ne? Čia ir buchit. Nelabai man patinka tas toks Hitleris. Pafilmuok truputį. Iš tikrųjų, kartą man net nepatinka. Kas čia? Hitleris. Čia buvo laikraščių turbūt iškarps apie, kai prasidėjo karas. Tik pēc nakti žemėlapį, kontas čia reikšia. Kurie laikė, kur čia rods. Čia Lenkija turbūt. Čia Lenkija. Wow. Kas čia toks? Čia turbūt Norvegs. Čia ne vokietis. Čia kaip užpuolė Norvegija. Vokietija. Čia užimta Grenlandą. Čia mūsų, kur mes gyvenam, o Vokietija vartaliuoja kalnas. Nelengva buvo jiems čia. Nors lengva buvo užimti, nes Norvegai turbūt niek nesipriešina. Nelabai priešinas. O tiek čia vokiečių ir aš bijau vien. Baka buvo susprogdinti tiltą. Man nepatinka. Kas čia? Tank.
Hitleris. Čia buvo laikraščių turbūt iš Kars. Apie O, ką prasidėjo kas- Kars. Tik persismegti žemėlapį. Ko tas čia reiškia? Kuriem laikė, kur čia uns užkariavęs buvo? Lenkija turbūt. Čia dengi? Ne. Mars. 38, 39. 76. Čia nebuvo. September. Čia rašyti dabar kažką. Kas supranta, ar reikia kažką skaityti. Puikiai nuotrauka, tai Hitleris su Stalin. Stalin jaunui. Vo, koks kareivis. Vokiečiai turėtų būti. Ne, čia Noravsk, man atrodo, tas kareivis yra. Čia jau buvo visur. Nu, ir pati, kad bijau vien. Anglijak mot Norge. Koks uniformas buvo. Lite skummelt. Det syns jeg. Det er litt skummelt her. Ja, du syns ikke det? Nei. Jeg blir ikke så vant til det. Du er vant til det? Ja. Ja. Gravana kopert. Det er ikke noe bare. Her sitter en. Pistoletter. Išvinė didelį. Kas čia vaistinėlė, kas čia baig. Bent suprast. Kanistra kažkur. 5-6 čia vokiška. Er det kjøkken? Ja. Oi, čia jau baig. Čia jau vokietis. Ne. Nežinau, kas toks. Vokiečiai turėtų būti. Ne. Ne, čia Noravsk. Čia jau vokietė visur. Oi, ateik, aš bijau vien pati. Čia jau baisė. Okupuota Grenlanda. Hei. Her er litt skummelt, synes jeg. Det er litt skummelt her. Šitų pasipriešinimų dalyvių yra daikta. Čia jau kada išlaisvin. Ai, vien močiut klausas. Išlaisvinėm kalbos. Bet tas karalius Håkons buvo Londone. Čia turbūt gal pasiklausyti tos kalbos. Aha.
Det är norska folk. Det är norrvuxna. Det er en brudekjole som de har laget en fallskjerm som de fant. Verktøy. Sko av fisk. Fiskeskinn, ja. Okej, aldrig sett förr. Nei. Det ser ut som krokodil. Ja. Kas ten su žuvim yra? И žuvis, odas. Alarm? Alarmfly, bombe som Ja. norsk Hydro. De bomba der under krigen. Men vem som bomber där? Är det Amerikanerna. Amerika, ja. 45. Kirkenes. Kapitulering. 8 mai 2004. Jo, upė. Stovi. Išlaisvinant kalbas. Vietas karalius Jokons buvo Londai. Va. Det er en brudekjole som de har laget en fallskjerm som de fant. Ja, ja, veldig enkelt. I silke som de har. Čia kareiviai mes aprengdavos. Nej, det är vanliga folk som Norsk kläddes, Ja. norsk folk, ja. Norsk soldat. Soldat, ja. Är Det det er vanlig vanlig folk. folk Som for eksempel de som rømte til skauen for å De rømte fra Tyskland. Ja, for å gi de så motstand. hadde sånne klær. Ja, stackars folk. De upplevde mer. Ja. Tusen hjertelig takk Vær for så hjelpen. god. Ko tu čia dirbi? Laikau moterį sudauž, pažiūrėk. Žiūrėk, padėk, moterišką. Sudauž vis priekis. Čia ne šiaip savo norgi. A tu laikai atliek? Laikau aš. Gal nejudins, kad nesudaužyčiau. Čia ne šiaip savo norgi kalnas važinėtis. Tai padėk ten toliau, jau antrą lygį. A tu, aš nepakelsiu vien ranką. Ten nors palaikyk vežim. Nu, tai jau jeigu paleisi. Nuo 6. Tiek išaukom iš po to muziejos, bet vyro patek, nenorėjo važiuoti, bet vėliau atėjo į mašiną, pats norėjo. Atšilo ars, vakar katins pasileips, niekada čia nebūdavo. Ko tu čia nori sugalvoja sėdėti? Neblog vieta, ne? O kur kitas sėda? Kitas kavalieraitis, kitas karalis. Mamos leponėlis, kur sėda. Kur sėdi, netelpi visai. Šnipinėko mama kepa, ne? Kepam kiaušinį. Su lašinukai sudėtas, su svogūn laišku užsidėsim. Mėgsti pasidegint, mėgsti, Narduko. Mėgsti. Narduks buvo jaunesnis, labai mušėja, čia pavasaris vykdavo muštynis. Ir ne vien kartans buvo smarkiai sužėstis. Mes turėdavom mano gydyti, buvo akis tiesiog perdurt kiaurą. Prie akis, tik skylė buvo, mes plovėm, ko mes nevargom. Bet dar atrodo, kad dar kažkas čia bijo kažkoks ašaras, anam nėra visai sveikta akis. Ai, koks geras gyvenimėlis. Ai, nu einam daryti vlogėlį.